Jūs ir pagerta. Iš tikrųjų, tai per 10 metų aš paskutinę dieną gaunu pareigą, tai labai malonu ir labai ačiū. Iš tikrųjų, teko dirbti labai sunkiu metu, ir tuo metu, kada vyko čia visi trys restruktūrizacijos etapai, buvo mūsų įstaiga jau numatyti įvairūs judėjimai. Kiek man teko skaityti ministerijos paruoštas įvairias rekomendacijas ir įvairius paruoštus sprendimus, mūsų įstaiga iš jų turėjo nedaryti rajone. Respublikos žemėlapyje galbūt galėjo vykti tik slaugos ligoninė. Bet mūsų viso kolega, mes iki šiol dar turime tokią ligoninę, kokią jinai turi. Kokią mes ją turime? Iš tikrųjų veikia pagrindiniai skyriai, tai vidaus ligų skyrius, mes išlaikėm ir reanimaciją, išlaikėm vaikų skyrių, priėmimo skyrių ir tikrai konsultacinę polikliniką ir stengiamės, kiek galėjome. Aišku, tie visi darbo įdėjai ir skersvėjai. Mūsų mažiausia rajoną palietė galbūt pirmiausia ir skaudžiausia, nes iš visų, kiek yra Respublikoje rajonų, mūsų pats mažiausias pagal gyventojų skaičių ir mūsų gydymo įstaigų ligoninės biudžetas yra pats mažiausias iš visų rajoninių, aš jau nekalbu apie regionės ligoninės, netgi iš rajoninių ligoninių, mūsų biudžetas taip pat buvo mažiausias. Todėl tas darbas iš tikrųjų galbūt jis buvo nematomas, bet jisai buvo tikrai sunkus ir tikrai patikėkit, aš atidaviau savo visas jėgas, kiek aš jau turėjau, galbūt nepakankamai, gal kaip visiems, taip kaip vienas turi savo nuomonę, visi vertina, kaip kas mato. Bet aš tikrai stengiuosi dirbti ir labai ačiū, kad leido man 10 metų dirbti. Aš 10 metų tai yra tikrai labai didelis etapas žmogaus gyvenime. Tai buvo darbingi patys, kaip sakyčiau, galbūt darbingiausi metai. Dabar jau lieka kitas etapas, galbūt aš dabar dirbsiu kitoj srity, bet aš tikrai nedirbsiu nuo šaly, man medicina visą laiką buvo mano pašaukimas tikrasis, tai yra mano gyvenimo kelias ir aš džiaugiuosi tokį kelią pasirinkusi. Taip kad linkiu visiems sėkmės, būsimai ir gydytojai linkiu irgi kuo didžiausios sėkmės ir geros kloties. Visiems gero darbo ir vairuotojų.